nežinau, aš papasakosiu, kokį aš priimiau sprendimus. Mažai kas tai galės atkartoti. Šiandien mes nemedžiojam, kad išgyventi. Mums nereikia laiminti įgūdžių, kaip nugalabyti mamutą, arba gauti tigro kailį, kaip rinkti uogas, kaip nežūti ten per audrą, kaip išgyventi, kad tave neužpultų kažkokie plėšūs gyvūnai. Mums nereikia to. Ir mes medžiojame dabar maistą supermarkete. Maxima, IKEA ir visos kitos parduotuvės. Ir tarp mūsų ir maisto, kas anksčiau stovėjo, įgūdžiai, įrankiai, medžioklės kažkokie, tai nu, įrankiai. Dabar stovi tarp maisto ir mūsų pinigai. Reiškia, mes dabar medžiojam pinigus. Ir mūsų dabar grobius yra pinigai, kas yra, nu, akivaizdu. Nes būtent už juos mes galime gauti visą tai, kas kuria mums komfortą, saugumą, pasirūpinti savo vaikais, šeima ir visi kiti dalykai. Baziniai poreikiai. Ir labai keista, kad anksčiau tuos visus įgūdžius, tokius kaip medžioti, išgyventi, mokino tėvas. Tėvas, nu, berniukus, tėvas, jo, tėvai mokino. Dabar šita pareigė yra perleista darželiui, mokyklai, universitetui. Ir dabar jau tėvai nemokina tų įgūdžių. Aš, aišku, be abejo pats mokinsiu, bet nemokina. Ir dabar klausimas, o ką mokina? Mokyklų darželį. Nemokina, kaip uždirbti pinigus. Nemokina, kaip sumedžiuoti grobį, nu, dabar pinigus. Nemokina finansinio, jo, viso raštingumo, nu, šiandien pasakys, ne raštingumo, bet finansinius tokius. Tu žodžiu, tiek yra prigalvota, kad ko šia galvoja. Realiai nemokina uždirbti pinigus. Nemokina šiame pasaulyje suprasti jį. Nemokina komunikacijos. Nemokina, kaip progresuoti ir realizuoti savo potencialą. Nemokina, kas yra tavo talentas, kas yra tavo pašaukimas. Nemokina, kas yra tikslai. Nemokina asmeninės transformacijos, progreso, emocinio intelekto. Turiu visų dalykų, kurių reikia realiai gyvenime, kad kažkokį grobį gauti. Štai tiek apie vaikų auklėjimą.